vis dėlto esame posėdėje, ne kakadų penktadienio filmavimuose. Lietuva neprivalo būti sveikuolių valstybė. Ar jums kartais nepradėjo atrodyti taip, kaip man pradėjo atrodyti? Kam nepasitaiko? Dideliuose centruose mokiniai praras prigimtinį tapatumą. Nežinant kitų kolegų, atsiprašau, jūs jauni ir gražus atrodote. Gavau mikrofoną, tai jau ir klausiu. Labas vakaras, turėkite šiek tiek kantrybės ir mudvi su Meška paaiškinsim, ką bendro turi ši daugiau kaip 10 metų senumo savivalė blokuojant Kauno perėją su šiandiena, kai tariami tautos herojai prisidengia vaikais. Ko neturėtų daryti niekas, nei vidutiniškai kas 1,5 metų formai palaikyti susukčiaujantis makleris, nei dopingų šeriamus paauglius į olimpiadą siunčiantys režimai, bet pradžioje dalykai iš Lietuvos. Tai aš tik tai norėjau jums paantrinti, kad nepamirštumėm, kad vis dėlto esame posėdėje, ne kakadų penktadienio filmavimuose ir nuo neprotingų replikų gal susilaikytumėm. Ar jūs pasiutot gal daktarę Sejoninę, tai ką mes tada čia rodytume? Nebent skaičiuotume, kaip jūsų, o kartu ir visų mūsų sveikatos reikalų komiteto Seime pirmininkas, tai garsiai ragina balsuoti prieš gydymo įstaigų vadovų kadencijų ribojimą, tai pabaksnuotas kokiu nors kodeksu ar statutu, tą patį daro tyliai, bet formaliai pats nuo to balsavimo iš antro karto nusišalina. Važiuojam. Karbauskis šią savaitę pasakė, kad nėra jokio pasitikėjimo savo paties partijos į opozicijos lyderius iškeltus Skverneliu. Prezidento patarėjas nacionaliniam saugumui pasakė, kad baigėsi laikas dirbti su prezidentu, o atskiros nuo dabartinės Lietuvos kurėja pasakė, kad vargiai gali susitarti ne tik su Lago, bet ir su Kepeniu. Nu, kas gali būti gražiau, negu bendrai susitarti, kad Lietuva sveikuolių valstybė, kandida? Aš manau, kad Lietuva neprivalo būti sveikuolių valstybė. Lietuva, kaip ir kiekvienas pilietis, neprivalo rūpinti savo kūnų. Gražu, jeigu jis tą daro, lygiai taip pat jo teisė to nedaryti. Jeigu mes sutinkam, kad žmogaus kūnas priklauso jam, ne valstybė, vadinasi, valstybė jam negali ir neturi užkrauti pareigos būtinai tą daryti. Panašiai kaip šių dviejų veikėjų gebėjimą susitarti dėl pamatinės Kepenio vertybės sveikuolizmo, pavyko pamatyti ir šią savaitę žadėtą konvojų į Vilnių. Sunkvežimiai neatvažiavo. Bet atvažiavo konvojus į vieno iš tokių renginių organizatorių namus. Po to, kai tas pats po įsiteisėjusio teismo nuosprendžio už finansinės machinacijas neatvažiavo į valdišką įstaigą su grotomis. Vietoj to, kad važiuotų, pasiskelbė politiniu kaliniu. Yra, kas pamiršo, kad ką tik politiniu kaliniu buvo laikomas toks Algirdas Paleckis. Ir paskutinės minutės laisvėje leido su pretendentu į valdžią Latvijoje. Tas ragino šviežiai dar vieną kartą nuteistam Antanui aukoti pinigų. Matot, iš kalėjimo rinkti pinigus yra šiek tiek sudėtingiau. Nėra neįmanoma, bet yra papildomų sąlygų. Если каждый из вас пожертвует хотя бы 5 евро, я не думаю, что это большие деньги для вас. Aukų rinkėjas Aivars Smans, buvęs Aglono savivaldybės deputatas ir prekiautojas deimantais, irgi yra aktyvus kovotojas prieš LGBT ir skiepus. Taip pat prieš, kaip pats su bendražygiai sako, Latvijos režimą. Nieko tokio, kad pats yra teistas už pasų padirbinėjimą. Tik tai reiktų atkreipti dėmesį, kad tie pasai buvo Latvijos režimo, prieš kurį kovoja ir su nauja partija, kurios renginyje leido pastovėti periodiškai teisiamam kolegai iš Lietuvos. Aivars iš Latvijos turi aukų rinkimo kampanijose patirtimi galinčią padėti dukrą. И множество людей, они говорили о том, что им неудобно, стыдно жертвовать 5 долларов, 10 долларов. Эвелина Смане, Айваро дукра, yra misionierė ir dirba Tanzanijoje, skleidžia Dievo žodį ir renka pinigus. Štai čia ją krikščioniškai misijai palaimina Kristaus visoms tautoms bendruomenės naujasis lyderis. Ninataka nimwekee mikono mbele yenu nyote and commission her to this great nation and to this great continent. Nakukabidhi katika kazi hii kuu na taifa hili la Afrika. Are you happy? Šios bendruomenės lyderiai teigia kasmet tikrai įtikėjimą atverčiantys milijonus. Jie taip pat galėtų ženkliai optimizuoti Vatikano kanonizacijos procedūras. Jeigu popiežiui įprastai reikia mažiausiai 2 dieviškojo stebuklo paliudijimų ir jie tiriami metų metus, tai šitie juos atlieka per keletą minučių ir stebint 200 000 žmonių. Šiuo konkrečiu atveju 200 000 turėtų užtekti.
be healed right now in Jesus' name. Sois guéri maintenant au nom de Jésus. 2020 vision. Vois clair au nom de Jésus. 2020 vision in Jesus' name. 2020 au nom de Jésus. In the name of Jesus Christ. Au nom de Jésus Christ. Now, Mama, look at me. Mama, regarde-le. Look at me. Regarde-le. What do you see? Est-ce que tu le vois? Oui, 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 oui. Je te vois, je te vois. Oui, oui. See me now. Oui. Tu me vois? Tokie stebuklai šiek tiek paaiškina, kodėl šios religinės bendruomenės dvasinio vadovo metinis atlyginimas yra 363 tūkstančiai dolerių ir 34 centai. Palyginimui Jungtinių valstijų prezidento 400 tūkstančių. Bet, kaip sakė savo laiku anglų premjerė Margaret Thatcher, gerasis samarietis juk turėjo pinigų. Labiau ne pinigų stebuklų gali prireikti, jeigu už apgaulingą buhalteriją šią savaitę dar vieną kartą nuteistas Lietuvos pilietis, nuo Latvijos piliečio bus kuo užsikrėtęs. Nesakau, kad nuo šauklio už laisvę, bet va šitas, irgi iš tos pačios naujos Latvijos stabilumo partijos, ne tik lanko bendražygius, kai tie lanko svetimų organizuotas akcijas Lietuvoje, bet ir viešai sako, kad yra tikrai neskiepytas. Likimo ironija yra ta, kad ta žmogus, Aleksejus Roslikovas, taip pat yra ir Latvijos policijos profsąjungos veikėjas. Ryšiai Latvijos policijoje nepadėjo. Atvažiavo lietuvišką, įlipo per balkoną, nes per duris neįsileido ir išsivežė. Nepadėjo ir grūdinimas, kad neleidžia atsisveikinti su vaikais. Ir visi dėl to esame kalti. Nes taip baigėsi nesvietiška visuomenės tolerancija tiems, kas prisidengdamas vaikais ardo tvarką, dėl kurios visuomenė yra senų seniausiai susitarusi ir laikosi sutartų taisyklių, suprasdama, kad jų reikia laikytis, net jeigu nepatinka. Juk nesugalvojat pašokti gatvėje arba blokuoti perėjas. Ai, nupala. Praleiskite golfą. Gerai, dabar einam paprastai. Už šitą spjaudimo į viešąją tvarką akciją ir banalius eismo taisyklių pažeidimus Antanas Kandrotas prieš daugiau kaip 10 metų iš Kauno policijos negavo nieko, išskyrus niu-niu-niu, kad šitaip negerai. Tai pasitreniravę žmogus buvo nuoseklus, ne tik apgaulingoje buhalterijoje, nes joje pradėjo treniruotis tais pačiais metais, bet ir visuomenę trikdančiose akcijose. Net neslėpė, kad čia tik tai pradžia. Tarptautinės politikos naujienos. Žinia, kad Kanada ir Japonija remia Lietuvą pasaulio prekybos organizacijoje dėl Kinijos keršto už Taivano atstovybę. Atsitiko labai nelaiku. Iš karto po to, kai šešėlinis LVŽS ministras susitiko su Lietuva ir rusų skriaudimu kaltinančiu Kinijos atstovu. Ir pažadėjo jam viską, ko reikia kinams. Atkeisti atgal ir šitaip sutvarkyti. Bet ta žinia nebuvo tokia svarbi, kiek akis badantis faktas, kad užsisvajojusi ministrė pirmininkė prieš vizitą į Ukrainą, susitikusi su Jungtinės karalystės premjeru, praktiškai praėjo garsiausias Londono duris. Vėliau Šimonytė reikėjo aiškintis ne apie jau perduodamą ar būsimą abiejų šalių paramą Ukrainai, apie 10 numerio duris. Downing Street'as atrodo šiek tiek kitaip nuotraukose negu vietoje ir man einant link įėjimo, mergina stovėjo prie tvoros ir aš kaip empatiškas žmogus, žinoma, nusprendžiau, kad aš turiu kažkur tai prieiti ten, kur jis stovi, o kadangi premjeras dar nebuvo išėjęs pro duris, tai aš tiesiog tas duris, na, praėjau, bet labai greitai supratau, kad kažkas ne taip, nes kaip tik tuo metu, kai aš buvau už žingsniuką praėjusi jau nuo praėjimo, premjeras išeidinėjo iš savo rezidencijos ir, žinoma, aš pakėliau akis ir pamačiau, kad numeris 10 yra čia. Tai tokia, na, kam nepasitaiko. Man visko pasitaiko, tai tokia truputėlį kurioziška situacija, bet pasijokiam dviesą ir tiek. Jeigu Britai arba bent jų policininkai žmonėms iš Europos Sąjungos būtų tokie šilti kaip savo pačių tarnautojams, tokių nesąmonių nebūtų. Va, kokie jie paslaugus vyriausiajam Downing Street'o apeliautojui.
Va, kaip jie elgiasi su eiliniu rezidencijos darbuotoju. Gal ne visai eiliniu, nes tokių su kailiu nėra daug, bet iš prieglaudos į valdišką rezidenciją atvažiavęs katinas tikrai yra etatinis jos darbuotojas, turi pareigas ir gyvena jau su trečiu Jungtinės karalystės premjeru. Jie ten nesiožiuoja, ne katinai turiu galvoje, ir savo kadencijos laikotarpiu persikrausto į premjerui gyventi priklausančią rezidenciją. Premjerai keičiasi, katinai lieka, nes tokios tradicijos ir tokia tvarka. Pranešimas Seimo vicepirmininkui Andriui Mazuroniui. Dabar jums geriau arba greitai išjungti televizorių, arba patraukti vaikus nuo televizoriaus, ypač aštuntoką, jeigu jis dar naudoja tokį daiktą, arba dar greičiau jam ką nors pažadėti. Nes aštuntokui gali nepatikti, ką jis dabar pamatys. Atleiskit, Andriau, tiesa yra brangiau. Čia man vaikas, mano vidurinis prašė paklausti, nes mokiniai masiškai visi labai prašo nuotolinio mokslo. O lygiai grečiai tėvai masiškai visi prašo, kad nuotolinio mokslo nebūtų. Nes spragos, kurios atsiranda per nuotolinį mokslą, aš dabar turiu samdyti 4 korepetitorius, nes mano antras sūnus jis aštuntokas yra planuojas turistuoti, kažkur turistuoti, tai tos spragos, kurios atsirado per metus, yra labai sunkiai paskui užpildomos. Dėl pandemijos tai neplanuojam, nuliūdinsiu vaikus, čia aišku, jeigu vaikai būtų rinkėjai ir išvestumi nuotolį, tai turbūt. Kol kas tikrai sekasi neblogai ir jau ką, iki atostogų liko. Kiek čia tu? Mažiau negu savaitė, tai ne planu. Labai nereikia, jau to savo reikia mokasi. Mažinkit jūs jiems atostogas, tai buvo eina į mokyklą, tai mokasi. Šitą nusiusim tavo sūnui. Ir jo visai netrukus svečias. Labai laiku ir vietoje, artėjant vasario 16-ąjį. Kitas konkretus klausimas. Ar jums kartais nepradėjo atrodyti taip, kaip man pradėjo atrodyti? Šiandieną Mešką ir mane aplankė Bernardas Gailius, dėstytojas, istorikas, rašytojas ir šiandien mes kalbėsim apie naujausią jo knygą. Bernardai, negaliu pasakoti daug siužeto, bet kadangi esu viena iš tų laimingųjų, kurie jau galėjo būti skaitę knygą, bandysiu paklausti taip, kad neišduočiau siužeto vingių tiems, kurie dar neskaitė. Aš bandysiu taip atsakyti. Partizanas drakonas turi tokį pat ginklą, kokiu šaudė Jamesas Bondas, kurio fanas pats irgi esate. Ar čia yra atsitiktinumas, ar čia yra dokumentų padiktuotas dalykas? Sakiau savo, kad visokių detalių neišdavinėsiu, bet ne, tai aišku, kad nėra atsitiktinumas. Tiesiog laimingas sutapimas yra tai, kad tokio tipo ginklus, Walther PPK, naudojo partizanai tikrai gana plačiai, tai nebuvo kažkoks labai retas ginklas. Ir kadangi taip sutapo, kad jo naudojasi ir Jamesas Bondas, tai aišku, kad aš neatsispyriu pagundai. Bondas buvo viena iš ankstesnių knygų, taip pat viena iš ankstesnių knygų buvo ir partizaninis karas Lietuvoje. Dabar mes gaunam iš jūsų rankų trilerį. Kada kilo ta mintis, kad reikia parašyti apie partizanus ne dokumentinį veikalą, ne dokumentinius tekstus rinkti ir tyrinėjimus, bet trilerį? Mintis kaip ta kibirkštis, ta pradinė mintis, tai labai seniai, prieš daugiau kaip 15 metų. Aš archyve pamačiau tam tikras istorijas, kurios man pasirodė įdomios ir kaip tik tuo metu turėjom keletą renginių ir viena iš temų, kurią kėlėm, buvo būtent tas partizanų karo nepriimtinumas kultūrinė prasme. Ir tada aš pats savo pasidariau tokį išvadą, kad sveikas Lietuvos visuomenės požiūrės į partizanų karą bus tada, kai apie tai bus galima parašyti trilerį. Bet aš negalvojau, kad aš pats tą trilerį rašysiu. Aš vis laukiau, gal atsiras kaip nors tas trileris, bet jis neatsirado. O mano paties tai buvo tokia slapta svajonė, kada nors, kad gal ir aš sugebėčiau parašyti trilerį, nebuvau to įstikinęs.
Tai dabar jau pasiryžau tą užbaigti ir kažkaip tai viskas natūraliai susivedė. Galėjo būti ir visai kita istorija. Galėjo būti nebūtinai iš partizanų karo. Čia tikrai nelaikiau to labai tokių reikšmingų dalykų, bet tiesiog ta istorija man pasirodė, ta idėja pati geriausia ir kaip čia pasakyti, sėkmingiausiai išplėtojama. Ar tai reiškia, kad atėjo jau tas laikas, kai visuomenė yra tiek sveika, kad gali sveikai kritiškai normaliai žiūrėti? Aš manau, kad taip. Taip, tikrai. Aš manau, kad pagrindiniai pokyčiai šitoj srityje įvyko per paskutinius 10 metų, maždaug nuo 2010 metų. Ir dabar jau tas visuomenės požiūris yra radikaliai pasikeitęs. Jeigu lyginsim su kokiais 2005 ar 2006 metais, tai tikrai požiūris yra žymiai sveikesnis, žymiai normalesnis. Yra dabar normalios diskusijos, normalūs nesutarimai, bet jau nebėra to sovietinių represijų palikimo, koks buvo tada dar jaučiamas. Romane yra liečiamos labai visais laikais svarbios žmonių santykių temos. Na, nekalbėsim dabar apie seksą, bet galim kalbėti apie išdavystę. Ir tai nėra vyro moters santykių išdavystės, yra kalbama apie draugų bendražygių tėvinės išdavystę. Kiek svarbi buvo šita mintis rašant romaną? Svarbi, bet pirmiausia dėl to, kad tai yra svarbi tema pačiam partizanų karui. Ir turbūt sunku būtų net ir nuotykių romaną apie tą laikotarpį parašyti, iš vis nepaliečiant išdavystės temos. Tai ją palietus, aišku, pradeda darytis jau pačiam įdomu ir pradeda visaip galvoti, kombinuoti, kaip tą išdavystę geriausia pateikti, tai galų galiai jinai ten tikrai nemažai vietos užima, bet manau, kad gal tai yra ir visai adekvatu. Esate viešai sakęs, kad vienu metu tekstą knygai padiktavo pats vienas iš herojų. Ar galit papasakoti, kaip tai atrodo, kaip pradės šnekėti su savo herojumi? Labai keistas pojūtis, tikrai. Aš dėl to ir parašiau, nes anksčiau aš, ne vienas mes esam girdėję, kaip rašytojai pasakoja apie panašias patirtis, kad herojai su manim kalbas, jie atgyja, gyvena savo gyvenimą ten ir taip toliau. Aš vis galvodavau, kad tai yra kažkokia metafora, kažkoks, toks vaizdingas pasakojimas apie savo kūrybą, bet iš tikrųjų kažkokie panašus dalykai vyksta, nes man vieną rytą atsikėlus, man herojus, man nusprendė su manim pasikalbėti. Ir, tai ir buvo, kaip tai atrodė? Žiūrėjai veidrodį ir matai agentą? Nereikia niekur žiūrėti, tai vyksta kažkur tavo galvoje, bet man buvo keista, kad tai vyko būtent kaip dialogas. Tai tada, nes šiaip ateina mintis ir šiaip žmogui, bet vat, labai retai ateina mintis dialogo pavidalu. Tai matyt, čia yra kažkoks iš tikrųjų įsigyvenimas į tą siužetą atsiranda. Turbūt manau, kad psichoanalitikai nesunkiai paaiškintų, kas čia vyksta, bet tikrai įdomus pojūtis. Skaitant knygą, man retkarčiais iškildavo galvoje vienas mano mėgstamiausių pasipriešinimo, viso pasipriešinimo turiu galvoje naciams herojų, tai dvigubas britų ir vokiečių agentas. Jisai buvo išgalvojęs visą dirbtinį nesančių agentų tinklą, imdavo jiem pinigus iš tų pačių nacių ir nacius už jų pinigus durnindavo. Ir aš visą laiką galvodavau, kokia turi būti fantazija žmogaus, kuris sugalvotų tiek dalykų ir dar nesusipainiotų tose istorijose. Bet skaitant jūsų romaną, irgi matai, kad yra daugybė tikrų faktų ir daugybė fantazijos, daugybė fikcijos. Kaip kurdavote tuos savo herojus, tuos veikėjus knygos? Kiekviena virtuvė, rašytoja virtuvė irgi turi turėti savų paslapčių. Ir čia gerai, visų nereikia. Neketinu viską atskleisti, bet iš tikrųjų tai gana natūralus procesas, nes jauti tam tikrą atsakomybę prieš istorinį laikotarpį, negali iš jo daryti iš viską nori, nes tada turėtų būti fantastinis romanas. Trileris nėra fantastinio romano žanras, tai stengiasi, kad kiek įmanoma tos dekoracijos, ta scena atrodytų autentiškai. O paskui tiesiog vienas kitą keičia tas fakto
fakto ir atsispyrus nuo fakto fantazavimo, tie procesai jie kažkaip persipina ir labai natūraliai kartais negali niekaip sugalvoti kažkokias detalės ir tada jie randi kažkokiose šaltiniuose, o kitais atvejais net nereikia iš pašaltinius knystis, nes labai paprastai kažkokia mintis ateina ir kadangi turi tą laisvę, tai tą laisvę ir pasinaudoji, tą ir užrašai. Kaip gimė herojų pavardės, kurios, na, dauguma yra išgalvotos, kai kurios yra, na, gali rasti labai artimam jūsų šeimos rate. Kaip priskirdavot vienam arba kitam herojui vardus ir pavardės? Kai kuriuos, kaip ir teisingai atspėjot, tokie šeimininiai vidiniai jokai. Tai aš atsiklausiau tų žmonių, ar jie neprieštarauja, kad jie pasirodytų romane, nei vienas neprieštaravo. Bet, o kitos pavardės, tai čia turbūt vienas iš tokių gal nemaloniausių dalykų, nes reikia kažkaip tas pavardės sugalvoti ir tada ir taip neskamba, ir anaip neskamba. Tai labai įvairiai iš tikrųjų. Kai kurie, pavyzdžiui, partizanų yra vieno vardas, kito pavardė, visokiausiais būdais bandai išsigalvoti, kad skambėtų lietuviškai. Nebūtų per daug ten, per daug paplitusi, nebūtų per mažai paplitusi, nu ir taip. Vienas iš herojų, čia vėlgi stengiuosi kuo mažiau sugadinti dar neskaičiusiems malonumą, bet labai tiesiogiai išreiškia susižavėjimą sovietmečio teikiamomis galimybėmis turtingai gyventi. Ir taip paklausiau, kad net pats autorius negali suprasti, apie ką aš paklausiu. Gerai, Česnakas sako, jeigu būtų žinojęs, tai būtų už tai kovojęs. Iš kur šita atėjo patirtis metafora pasišnekėjimas su kokiu herojumi? Čia iš galvos tikriausiai, nes turbūt tada reikia atskleisti, kad tas herojus yra vagis, ar ne, ir tas... Turbūt čia tiesiog aš kažkaip iš bendro to skaitimo, išsilavinimo, nu, visi žinom tam tikrą artimumą sovietinės santvarkos ir kriminalinio pasaulio, kad tai yra tam tikrų ryšių tarp vienų ir kitų. Ir aš tiesiog tą norėjau šiek tiek parodyti, kadangi natūraliai išplaukė iš to dialogo, tai aš to trumpų sakinį ir parodžiau, keliais sakiniais. Ar turit... favoritą herojų šitam romane savo? Tai turbūt pagrindinis herojus man vis gal taip ir gaunasi natūraliai, kad jis yra brangiausias ir aišku tas neigiamas herojus irgi jie abu yra tavo favoritai, turbūt irgi labai natūraliai, todėl kad jiems daugiausia pastangų ir dėmesio paskiri. Tai. Be fantazijos dalykų yra ir tokių, kurie gali būti, na, naujovė žmogui, jeigu jis anksčiau mažai domėjosi partizaniniu karu, tai yra sovietinių struktūrų pajėgumai mesti dorotis su partizanų karo likučiais. Nes realiai mes jau kalbam apie pabaigą, apie tai, kai jau patys partizanai kalba apie tai, kad nebėra daug prasmės daryti tai, ką jie labai prasmingai iki tol darė. Kiek čia yra istorinių archyvų šitoj dalyje? Sovietinių struktūrų vaizdavime. Manau, kad man pavyko jas pavaizduoti pakankamai adekvačiai. Aš vėlgi neprisimu tokios atsakomybės, kad mano romanas yra istorijos vadovėlis. Tai tikrai taip nėra. Ir tikrai yra išgalvotų dalykų, todėl kad niekada nerasi tiek dokumentų, kad jie tau iš vis viską iki detalių, kasdienybę, tų žmonių pavaizduotų jų ten namus, elgesi vienas su kitu, tarpusavę būtinius kasdieninius santykius, tai tą tik tai maždaug gali įsivaizduoti, tai toliau jau tenka išgalvoti. Tai aš tikrai nesakau, kad ten visi tie struktūrų, tos taktikos, kad viskas ten yra detaliai autentiška, tai ne. Bet pati ta schema, nu, kai, ta prasme, pačios tos struktūros yra daugiau mažiau tokios panašios, kokios jos buvo, yra anachronizmų, bet irgi čia nemanau, kad tai didelė problema. Bet sakau, tai yra ir pakankamai adekvatu. Bet ir kartu tai yra kūryba, tai yra fantazija.
Ir iš tiesų labai gerai skaitosi. Ačiū už knygą ir ačiū už laiką šiandieną. Ačiū Jums. O šioje laidoje jau ir viskas. Jeigu norite laidą pasižiūrėti dar kartą arba parodyti kitiems, ji yra LRT mediatekoje. Ačiū ir iki. Tai tiek komentarų. Geros Jums visiems dienos. Ir susitiksim matyti jau po Valentino dienos. Gerai atšveskit. Iki. Kokia Jūsų savijauta? Dėl profesoriaus Jokubaičio pavadinote jį mano mokytoju. Ne, jis nėra mano mokytojas, jis tik buvo mano magistrinio darbo vadovas, prie kurio, tiesą sakant, praktiškai niekaip neprisidėjo, bet čia tiek to.